Gerą vakarą, krepšinio aistruoliai, sveiki įsijungę televizorius ir pasiruošę Betsafe LKL rungtynėms. Citadelė bankas jums pristato vienas apsiginti aikštelės šeimininkams, Ignas Sargiūnas, iki galo. Aš galvoju, kad Ignui Sargiūnui šiandien gynyba. Labas Gas yra daugiausiai taškų praleidžianti lygos komanda po 90. Neįvertinant Dorgiamo ilgų rankų, du taškai. Kauno Žalgiris kol kas, tačiau čia ir vėl Plevičius ima kamuolį. Džiuanas Dorgiamo. Tačiau galime tikėtis, jog tą jų websterį matysime pakankamai Opa, daug žaidžiantį šiandien. Ignas Sargiūnas bėga, bet šiuo atveju netgi rungtyniauti apskritai. O Kleičius gali užbaigti kėlinį, išvesdamas į priekį savo komandą. Lekavičius gauna erdvės, nepavyksta pataikyti. Džošas Nybau. Edgaras Ulanovas, Karoliui Lukošiūnui, dar vienas geras derinys, dar vienas su... Ulanovas, prie Žalgirį reikėtų atidžiau elgti su kamuoliu ir Marekas Blaževičius. Viskas žaidžia drąsiai, Džiuanas Dorgiamas vos nenulupo. Websteris palei galinę liniją gražiai suranda Džošą Nybau ir dar du taškai, kuriuos pelno Kauno Žalgiris. Staniulis. Suranda Džiuaną Dorgiamą, koks geras perdavimas po to. Galutinis ketvirčio rezultatas, Džošas Nybau iš viršaus. Bus labai... 3,5 kelinuko prieš Lietkabelį, Prienai 3 kelinukus atsilaikė prieš Žalgirį. Lukošiūno 3. Lekavičius, pagavimas, metimas, 3 taškai, 5 kartą pražangos nėra. Jokminas gražiai suklaidino varžovą ir užbaigė ataką. Ir galimybė greitai atakai. Jokminas susprogdino bombą. Koks dėjimas iš Ulanovas, dvigubą gynybą. Šansas Venskui iš toli, 3 taškai. Erikas Venskui smeigė 3 taškai. 5 sekundės. Iš toli, Kebano. Ir Taileris Kevanau. Mačia solitaus sukyje. Sargiūnas neišgelbėjo savo komandos, o dabar Venskus metai iš toli ir rungtynės pasibaigė. Metimas netaiklus buvo toks štai sumanimas. Didžiausia pagarba Labas Gas komandai. Tai mažų mažiausia, ką mes galime pasakyti.